Labą dieną, kaip įprastai, peržvelkime šios dienos birželio 13-osios aktualijas trumpai. Prezidentė Dalia Grybauskaitė Slovakijoje dalyvauja vidurio Europos šalių vadovo susitikime, kuriame diskutuojama apie Europos ateitį ir jai tenkančius iššūkius. Pirmininkavimą Europos Sąjungos tarybai perimančiai Lietuvai taip iki proga suderinti 19 šalių pozicijas, taip pat rengtis rytų partnerystės viršūnių susitikimui Vilniuje. Jei dvi šaliuose pokalbiuose prezidentė aptarė su Moldavijos, Lenkijos, Ukrainos, Rumunijos, Latvijos ir kitų šalių prezidentais bei Europos Sąjungos tarybos pirmininkų. Hermanu Van Rompėjumi. Vidurio Europos lyderiams prezidentė taip pat pristatė Lietuvos patirtį įveikiant sunkmetį. Prezidentės teigimų gyvenimas pagal išgalės, finansinė drausmė, politinė valia ir neuždelsti sprendimai tokį kelią krizę įveikti pasirinkusi Lietuva ir tapo pavyzdžiui visai Europai. Esą ir nuo kito mėnesio Lietuva sieksinti pažangos tiek užtikrindama finansinį Europos stabilumą, tiek skatindama ekonomikos augimą. Seimo nariai šiandien priėmė kelias reikšmingas saugaus eismo automobilių keliais įstatymo pataisas. Nuspręsta griežtinti reglamentavimą dėl teisės vairuoti transporto priemonės atėmimo ir grąžinimo. Asmeniu, iš kurio teisė vairuoti transporto priemonės bus atimta metams ir ilgiau, teisė vairuoti bus grąžinama tik pasibaigus šios teisės atėmimo laikui ir baigus papildomą vairuotojų mokymą bei perlaikius vairavimo egzaminą. Neblaiviems ir apsvaigusiems asmenims teisė vairuoti transporto priemonės galės būti grąžinama tik įvykdžius jau minėtus reikalavimus ir po medicininės bei švietėjiškos atestacijos, o jei asmuo tai prasižengia antrą ar trečią kartą, ne anksčiau kaip po 10 metų. Nuo pradedantys vairuotojai 2 metams išduodama galiojantį vairuotojo pažymėjimą turės teisę pakeisti į 10 metų pažymėjimą nebaigę papildomo vairuotojo mokymo, jeigu per tuos metus nebus pažeidę tam tikrų kelių eismo taisyklių. Už šiuos teisės akto pakeitimus balsavo visi 87 balsavime dalyvavę Seimo nariai. Šiandien Vilniuje prasidėjo 17-oji tarptautinė Lietuvos kabelinės televizijos asociacijos konferencija Internetas iššūkiai ir galimybės. Joje kabelinės, skaitmeninės ir IPTV televizijų operatoriai, valdžios atstovai dalyjosi įžvalgomis apie besikeičiančią televiziją ir šios srities persikelimą į internetą. Kadangi šiuo laiku labai vyksta integracija tarp interneto paslaugų teikimo ir programų transliavimo paslaugų teikimo, internetas atveria didelės galimybės, kai jis papildomas, ko nebuvo anksčiau. Todėl mūsų konferencijos tema yra internetas, iššūkiai ir galimybės. Iššūkiai tai reiškia tai, ką mes turėtume padaryti, ką įvertinti savo veikloje, esant tokiam interneto galimybėm. Šiemet rudenį perėjus nuo analoginės antžeminės prie skaitmeninės antžeminės televizijos įvyko nemažai pokyčių. Skaitmenizavimas išlaisvino televizijos turinį, jis tapo nebepriklausomas nuo, nebepririštas prie konkretaus prietaiso, prie televizoriaus, tai yra televizijos turinys tapo prieinamas įvairiose prietaisuose, tiek mobiliuose planšetiniuose kompiuteriuose, nešiojamuose kompiuteriuose ar išmaniuosiuose telefonuose. Taip pat žiūrovas tapo laisvas, kada tą turinį peržiūrėti. Jis gali peržiūrėti važiuodamas į darbą ar keliaudamas ir tapo laisvas žiūrovas nuo televizijos programos, kadangi gali jam patinkančią laidą persižiūrėti tada, kada jam yra patogu. Kitąmet Lietuva į Europos parlamentą rinks ne 12, o 11 narių. Mat, Europos parlamentas trečiadienį pritarė, kad po vieną vietą sumažės 11 dabartinių Europos Sąjungos narių. Vietos Europos parlamente perskaičiuojamos, nes nuo Liepos prie Europos Sąjungos prisijungs Kroatija, o didinti europarlamentarų skaičiaus neleidžia bendrijos sutartys. Rinkimai į Europos parlamentą vyks kitąmet gegužės 25-ąją. Šiandien vakare Vilniaus rotušėje vyks Vilniaus garbės piliečio vardo suteikimo iškilmės poetui, vertėjui, eseistui, literatūros tyrinėtojui, publicistui Tomui Venclovai. Ceremonijoje dalyvaus ir Vilniaus meras Artūras Zuokas bei poeto bendraminčiai. Tomas Venclova pasaulyje žinomas ir kaip mokslininkas, slavistas, kelių pasaulio universitetų garbės daktaras, visuomenės veikėjas, pelnęs ne vieno apdovanojimo už toleranciją, kultūrinę ir visuomeninę veiklą, taps 11-oju Vilniaus garbės piliečių. Po ceremonijos šią progą Venclovų namuose muziejuje vyks muzikos ir poezijos vakarai Šiaurės vakarų ženklai. Pirmą kartą šalyje Tomo Venclovos poezijos skambės įgarsinta eksperimentinė muzika.
Šį vakarą taip pat Vilniuje muzikos melomanai mėgausis legendinio muzikanto 10 gramų statulėlių laimėtojo Bobio Mokferino koncertu. Dainininką ir pianistą bei kompozitorių visi žino pirmiausiai dėl jo unikalių vokalinių savybių. Jis geba neįtikėtinai valdyti vokalą ir jo užburti didžiausias auditorijas. O jam dainuojant galima girdėti įvairiausius instrumentus – nuo kontraboso iki saksofono, trimito, fleitos ar styginių instrumentų. Visus juos Mokferinas imituoja tobulai. Vilniuje muzikantas koncertuos su grupe, o šis pasirodymas vienintelis Baltijos šalyse. Rūta Meilutytė, kaip ir tikėtasi, Barselonoje pasipuošė antru aukso medaliu. Olimpinė čempionė Marin Ostrum plaukimo varžybose moterų 100 metrų krūtine rungties finale finišavo visai šalia neseniai pasiekto Europos rekordo, kurį pagerino prieš kelias dienas Monake. Lietuvės rezultatas 1 minutė 5 ir 21 sekundės yra tik 1 sekundės mažesnis už Europos rekordą, kuris ir priklauso Lietuvai. Kauno Žalgiris ateinantį sezoną bus kitoks, tačiau komanda ir toliau sieks ambicingų tikslų. Tai šiandien pranešė klubo generalinis direktorius Paulius Motiejūnas. Jis informavo, kad šiuo metu bendra klubo skola siekia 21,5 milijonų litų. Tai ir įsiskolinimai žaidėjams, treneriams, taip pat įsipareigojimai valstybiniai mokesčių inspekcijai, skolos tiekėjams. Planuojama, kad ateinančio sezono Žalgirio biudžetas bus 15 milijonų litų. Nepaisant susitraukusio biudžeto ir visų finansinių rūpesčių, Žalgiris esą sieks 16-ąjį kartą iškovoti Lietuvos krepšinio lygos čempionų žiedus, įvardytas ir artimiausias tikslas Eurolygoje patekti į top 16, o VTB vieningoje lygoje į atkrintamąsias varžybas. O vis svarbesnis vaidmuo valdant klubą turėtų tekti Žalgirio garbės klubui. Ilgalaikė šio projekto vizija – tapti pagrindiniu Žalgirio klubo išlaikytoju ir valdytoju. Na, po šiandienos ramių orų rytoj dieną iš vakarų per Lietuvą praslinks kiek šaltesnis oro frontas, mat vidudienį pasisuks gan stiprus vakarų vėjas. Ateinančią naktį bus nuo 11 iki 16 laipsnių šilumos, o įdienojus temperatūra kils nuo 25 iki 27 laipsnių šilumos. Žemaitijoje bus vėsiau iki 20 laipsnių šilumos. Šiandien tiek, smagaus laiko šią popietę, susitiksime ryt.